Likus maždaug valandai iki darbo pabaigos Plungės savivaldybėje valdininkai susirinko į štai šią posėdžių salę. Čia vyko administracijos direktoriaus išleistuvės. Kalbos, dovanos, vaišės, kaip sako dabartinis administracijos direktorius, truko iki 19 valandos. Tuomet Albertas Kraulydis sėdo už savivaldybį priklausančio automobilio vairo ir išvažiavo. Tačiau dabar jau buvęs administracijos direktorius toli nenuvažiavo. Maždaug už kelių šimtų metrų nuo savivaldybės, štai šioje Plungės gatvėje, jis susidūrė su ta pačia kryptimi važiavusiu BMW automobiliu. BMW automobilio vairuotojui sumuštas stuburas, o Albertui Kraulydžiui nustatytas girtumas. Tačiau dabar administracijos direktoriaus pareigas einantis Česlovas Karpauskas muša ranką į krūtinę ir sako, savivaldybėje per išleistuves alkoholio nebuvo. Tai alkoholio buvo? Ne. Iš kur tokia informacija, kad buvo? Na, jeigu direktorius sėdo neblaivus už vairo. Kiek aš žinau, įvykis buvo po 9 jau, po 21 valandos. Ir aš negaliu pakomentuoti, gal kitur buvo direktorius dar nuvykęs. Tai kaip tenais buvo? Jau savivaldybėje pavartojote to alkoholio? Jeigu sąžiningai, tai taip, nes buvo prieš paskutinį darbą dieną, visi atsisveikinti taip kažkaip ir toks, nu, tikrai blogas laikas. Buvo ten alkoholio? Šiek tiek buvo, jo, nes po darbo vėlokai ten paskui mes labai artims, nedidelis ratelis buvom taip ir pašnekėjom, kaip kas buvo, kaip kas bus, nu, suprantat, toks situacija tokia durna. Ką vartojat? Nu, ne alu. Iš karto po įvykio Plungės savivaldybės administracijos direktorius Albertas Kraulydis į darbą nebeatvyko. Jo kabinetas užrakintas, sako, žmogus susirgo. Tačiau teigiama, kad iš administracijos direktoriaus posto jis pasitraukė dėl to, kad jam buvo pažadėta kita šilta darbo vieta. Kalba tokia buvo, bet kad kažkas kažkur kažką žadėtų, taip niekada nėra taip. Kažkas pažadėjo, bus taip, nebus taip. Buvo kitaip. Aišku, tokio vieto būnant įgyjį ir draugų, ir nedraugų, ne visiems. Kažkam šis iki pasisekė. Girdėjom, kai jis gal gaus Telšių regionų atlikų tvarkymo centro direktoriaus pavaduotoją vietą. Bet nieko nėra, ne šiai dienai nieko nėra. Tas žmogus tikrai yra nesutvertas nei darbui, nei vadovavimui iš tikrųjų, bet partiniai interesai nugalėjo ir jis 3 metus va, dirbo, bet dar kartą pasirodė, kad apsileidęs ir darbė, ir gyvenime. Štai taip dabar atrodo savivaldybės automobilis, kuriuo girtas administracijos direktorius Albertas Kraulydis taranavo BMW. Nuo smūgio iššovė 3 oro pagalvės, sumaitotas priekis. Pareigų netekusiam Kraulydžiui teks pačiam remontuoti šį sudaužytą automobilį arba jį pirkti. Neblaivus avariją sukėlęs Albertas Kraulydis šiandien turėjo pasirodyti Plungės apylinkės teisme, tačiau administracinės bylos nagrinėjimas atidėtas gruodžio mėnesiui. Buvusiam administracijos direktoriui gręsia bauda iki 450 eurų ir teisių atėmimas iki 1,5 metų. Reporterė Gintarė Butkienė, Plungė.